Jau per 14 metų, man atrodo, dainuojant scenoje, tu pajunti tokius dalykus, kad tu daugmaž supranti, kaip su publika reikia bendrauti, kas per publiką ir iš kur jinai yra. Lietai, greitai. Piu, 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 piu. Ir vieną kartą į Ukmergę nuvažiavome. Ukmergė miestas, jisai toksai nu, nesitsatskina su niekuo. Tu arba... Boulingę darėt tu arba koncertą. Boulingę, jo. Boulingę, aišku, vienintelis pasažas tam. Ir aš pradedu kaip ir koncertuoti, ir Hebra, kas klausėsi, kas nelabai, čia visada tokia bairiai, žinai, į klubus kažkokius tai varai. Ir vienas bičiukas su merga, žinai, atėjęs, ir jisai kažką... Ble, lyv nuo senos, na, blogai, kažką nemokit dainuoti, žinai. Ir, o kiti ukmergiškai, tipo, žinai, žiūri jį ir, tipo, ble, kas čia bus, žinai, kas čia bus. Ir aš kaip tik... Nusirengiai? Aš nusirengiau. Aš nusirengiau. Aš nusinogai. Ir jis išėjo. Net laikytam bus. O buvo taip, kad aš tuo metu kažkaip tai labai domėjausi, pradėjau domėti stand-up'u ir aš buvau pradėjęs žiūrėti Jimmy Carrą. Ir pas jį buvo tas bairis, kur aš pas tave į darbą neteinu. Žinai? Žinai tą bairį? Nu ir jisai kažkaip aš sustabdžiau programą ir sakau, seni, klausyk. Blet, nu tu supranti, kad aš dirbu dabar. Aš dabar dirbu. Čia yra mano darbas, žinai. Kažkam linksma, kažkam nelinksma. Sakau, tu ateini į mano darbą ir man maišai dirbt. Aš sakau, blet, aš į tavo darbą neteinu ir tau bibių iš burnos neišmušinėju. Ir va, ir šitie... Kaip ukmergės reagavo? Ir aš tau nemeluoju. Ta publika, kuri laukia, kas bus, buvo... O! O!